Sveiki žiūrovai, neturiu laiko, bėgu gelbėt žmonių. Girdėjau, kad yra iš viso 3 vietos. Ką? Kur čia stumiu ant manęs? Ką aš tą blogą padariau? Turėtume visi dirbti kartu, jis sako, kad aš sugnis tas herojus. Šaipas iš manęs? Tai pažiūrėsim, kas iš ko šaipysas. Gerai. Man reikia eiti ten. Taigi, kažkur iš šitų trejų vietų yra žmonių. Ir tam, kad juos surasčiau, reikės visas tris išbandyti, galbūt. Tai šitą nepeisim. Gerai. Nežinau, reikia gal taupyti kulką šitame žaidime. Wow! 9 kulkų prireikia šitam mėšlai. Visai neblogi dalykai. Ten tas didelis... Jeigu tam reikia 9 kulkų, tai tas šarvuotas savo... Jis sužeistas, kažkas jį apšaudė, atrodo. Jam reikės dar daugiau. Man reikia nueiti ten. 30 metrų. 30 metrų, jokių problemų. Tiesiog ten kažkur ten laksto varas. Wow, ko jis tiek skuba? To kaip užvartojas kažko. Aš žiauriai nemėgtų stealth žaidimų, kur reikia slapčia kažką daryti, nepamatyti. Bet... Tikas čia dažnai nereikės. Ir tikas čia neprivalom. Resursai. Čia nieko nėra. Įskyrus, kulkos ir resursai. Netyčia. Netyčia iš šo. Gerai, kas dar... Kažkas vertingo, nieko daugiau. Apsižiūrėkim. Tada bandykim nueiti ten, už 35 metrų. Šitas turiu nuojotą, kad labai stiprus, kiek jis turi gyvybę, ir aš. Jo, ten tą geriau pasitenkim išvengti. Maži varai jau su jais susipažinom. Nėra kažkai ypatingi, bet tas mane patinka. Kažkas mane mato. Tas. Oh no. Gerai. Puikiai man sekasi sėlinti su nuostabi. Tai turbūt geriau ir neįmanoma. Aš įstrigau. Išlimščia. Taip neturėjo būt. Nu, nieko tokio. Is anyone here? Nothing. Ir vėl nieko? Bent jau mes random daiktų. Tas ten, gerai. Ko čia nepraeisiu? Kaip dabar reikės pasėlint? Gerai, jis ten tiesiog bėga. Tai čia bus garantuotai, nors... O gal nebus nieko? Ir nei vieno priešo nėra. Anyone in here? Radom žmogų. Ir tai moteris. There's an evacuation point not far from here. You need to get there fast. No, I'm not leaving. Have you seen what's out there? Tas vienas tam laisto. That giant spider is going to get us. You have to destroy it. I'll see what I can do about it. Gerai. Sunaikinsim mes tą vorą. Ir tada aš tikrai būsiu herojus. Gerai, pasiimkim...
Uzi, Mac 10, ar kad ir kas čia. Ir tiesiog... Na, turiu jokių granatų, ne? Gerai, prisėlinkim ir tada visą apkabą įsuvarykim ir... Garantuotai jis mirs. Gerai. Tu gaidį. Vau, neužteko tiek. Nebuvo jis kažkoks ypatingas. Fuck. Gerai, nebuvo jis jau toks ypatingas ir kiek išmetė kulkų, detalių įvairių. Gerai. Žin, kur mes galėsim tas visus daiktus panaudoti. Gal koks inventorius yra? O, yra inventorius. Čia tau, kai būtų kraftinimo dalykai. Nežinau, prie visų rašo drop item arba exit. Quest. Šitas žaidimas RPG atrodo yra. Galime atlygį kelti, opa. Grinai viskas kaip ir vaikia RPG. Gerai, mes dabar galim ją išgelbėti, jeigu surasi įėjimą. Ne čia. Viskas. Saugo. Prižu. Gerai, dar sekam ją. Stengiausi dėl vieno žmogaus, bet bent jau išgelbėjo. Laura. Turbūt Laura tarės. Tai viskas, tiesiog bėgam. Išsitepė kažko. I see them. We're almost there. Vau, kas jos laukams? Kas čia vyksta? Čia tas gaidys. Fuck. Bet tos vonas iš šimtųjų netoks ir silpnus. Va, šitie tai tikrai silpne. Dar? Jokių problemų, man reikia taupyti kulkus tai. Kaip aš nepataikiau? Gerai, tikiuosi jau viskas. Jennifer, what's the hold up? Tin cans coming! Jennifer! Get in! Go, go, go! Jennifer vairuoja autobusą. Va čia tai nuostabu. Viskas, pabėgau. Gal man jau laikas epizodą užbaig? Dar ne. Taigi, kas jau įvyko? Išgelbėjom dvi merginas. Vieną vaiką. Gavom ginklus šiek tiek. Kažkų nesąmonių prisirinkom. Ir viskas. Bet tiek ir tačiau kaip 20 minučių. Kas toliau, bet iš tikrųjų įdomu pasirodo. Daug RPG elementų jame. Kaip važiuoju, per Borderlands būna, per Fallout, per Outer Worlds. Jeigu esat žaidė. Žinot, jeigu ne, ten nuostabus žaidimus, gal pažaisiu kažkada. Panašiai, kad ir per Skyrim, galim sakyti. Ne Skyrim, ten grinai RPG. Bioshock. Mark's about to pass. Ne, nelabai. To stop soon. Okay, we'll do that.
I don't think we've been properly introduced. I'm Ryan. O, zarovo, Ryan. That over there is Erin. She's a doctor of the group. Supratau. Jennifer's a scavenger, and Colin, well, you can ask him yourself what he thinks he does. I'm Jennifer, a private from the Resistance. Pacific Division. Pacific? You're a long way from home. What you doing down here? My entire division was wiped out. I'm trying to get in touch with the South Division. I've got a message for Commander Baron. So it's true? The Annihilation Line's coming? It was something else. Then what was it? To be honest, I'm not sure myself. God damn it! That's as far as this piece of shit will go. Kaip jis iš karto suprato, kad visas autobuso galas. Padaryti vartai. Įdomu. We got some time on him, so let's not lose our heads. I'll be on the fucking lookout for tin cans. Erin, you do what you think is best for Mark. I'll see what I can do about the bus. Jacob, it might take a while, so can you look inside and see if it's safe to stay? Supratau. Mano žodis apžiūrėti, ar saugu čia aplinkui. Gerai, aš tai sugebu. Kartu su Patriku nuėsim, apžiūrėsim. Pažiūrėk, koks rimtas vaikas. O, dar tas garsas. Dun, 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 dun. Galim keltis kovos sugebėjimus. Stealth, ginklus, sprogimus, mokslą. Atrakint spinas, kraftinti. Išgyvenimo sugebėjimų, didesnis krepšys, tvirtesnis kūnas, kur greičiau išmokčiau. Visada. Visada ir pigės žaidimas, jeigu būna dalykas, kur pavyzdžiui, jeigu jį pasijėmi už šį skill pointą, tada tu gausi vis daugiau XP už kažkokius tai dalykus, kuriuos padarai. Visada reikia imti tokius dalykus pradžioje, nes paskui iš jų nebeliks naudos. Jeigu, pavyzdžiui, pasiliksi pabaigai, pradžioje pasijėmi ir ramu, paskui greičiau kils lygis. Ir dar turim vieną, arba daugiau gyvybių. Kraftinimas, spinų atrakinimas. Spinų dar ne vienos nematėm, tai gal kol kas nereikia. Ką kol kas daugiausia dariau, tai sėlinu. Imam. Ai, iš tik antro lygio. Būčiau jėmė stealth, kad... Nes aš nemėgstu stealth žaidimų, tai būtų buvę lengviau. Ne, neturiu daugiau skill point. Gyvybių. Kas dar? O, kažkas čia. Cigaretės, ne? Wow, kažkas čia gerai gyveno. Kraftinimo stalas, aišku. Kaip per Minecraft. Ir galim kraftyti vairius dalykus, kaip ir užrakinti. Gerai. Wow, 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 kas ten tiek keikės? Tylėkite tam. Bandau susirinkti visą, kas tik vertinga. Nes garantuotai reikės. Ir lovų čia yra. Ir pūlo stalas. Ir sofa. Šitas namas turi viską, mes čia galėtum gyventi. Ir dar lovų. Nuostabi vieta. Gerai, reikia susikraftinti, pasigaminti. Lockpick, kaip lietuviškai būtų lockpick? Spin laužys. Nesvarbu. Keturis pasidariau. Gerai. Kad atrakinti spiną, reikia sukti tą dalyką. Tuo pačiu laiku sukti spiną. Galima apsukdyti 10 laipsnių kampu. Čia lygiai taip pat, kaip buvo per Skyrim. Jo, man to per Skyrim lygiai taip pat yra. O, iš karto padaiko.
ginklų, ryžių, dėžių. Ooh-wee. All this for us? Turbūt. Oh, did I startle you? Man jis nepatinka, kažkoks keistas veikėjas, jam niekas negerai. What do you want? I'm so glad you asked. Since we're stuck here, I figured I'll go see if anything's creeping around the corner. I hear that you're looking for the resistance, and where I'm heading, they used to have an outpost. I wouldn't mind backup while I'm out there. So what do you say? Buddies? Gerai, Kolinas nustebino, tikėjausi, kad jis kažką stumt pradės, bet... And don't make me wait, will you? Gerai. Bet visą tai kitame epizode. Dabar tik pasimkim savo ginklus, automatą, daug kulkų, vandens. Pie bomb, tikrai pravers, man patinka pie bomb. Ir viskas. Tiek šiandien epizode. Žiūrėsim, ko Kolinas nori iš mūsų ir ar jis mums padės surasti bazę, kur yra daugiau tokių kaip aš su kileriu. Bet visą tai kitame epizode, jeigu jums patiko, paspausti like, jeigu jūs norite ilgesnių epizodų, galite taip pat pasakyti, o galbūt toks laikas yra pats tas. Ačiū, kad žiūrėjote ir iki pasimatymo kitame epizode. Iki.